9 valandas 11 minučių be 9 sekundžių. Giedrius net pasižiūrėjo į laikrodį, ar tikrai taip yra, ar ne? Labas rytas, Giedriau. Labas rytas visiems. Ateik arčiau mikrofono, kad yra visi geriau girdi. O, super. Labas rytas. Puikiai, labas rytas. Aš klausiau Giedriaus, kada tu grįžai iš misijos Haityje? Sako, oi, senai grįžau, kada? Už vakar. Giedriau, tai yra ne pirmoji tavo misija, kuri buvo, ar ne? Taip, tai yra antroji misija. Į kurią tu važiavai. Praėjusiais metais tu buvai brots Tanzanijoje. Taip, Afrikoje, o šiemet teko pabuvoti šalia Haityje. Ir kodėl praeitais metais sutikai dalyvauti UNICEF'o misijoje? Ai, praeitais metais kažkaip tai be, nu, aš visą laiką kažkaip tai galvojau, kad aš norėčiau tikrai sudalyvauti kažkokioje savanorystėje ir kažkokioje misijoje ir vat UNICEF'as... Prie manęs UNICEF'o direktorė Jovita ir pasiūlė, aš iškart sutikau net be klausimų. Žinot, dėl ko, kur važiuojam ar kur. Aš net nežinau, kur važiuojam ir ką mes darysim, nieko, bet aš iškart sutikau, viskas gerai, sakau, važiuojam ir viskas. Aha, ir Tanzanija praeitais metais, šiais metais jau į Haitį turbūt važiavai jau žinodamas, ko tikėtis. Turbūt, na bent jau pačią misiją žinojai, pažinojai, kas tai yra. Nu, žinojau taip, ko tikėtis ir koks, ką aš turėsiu daryti, nes pernai aš nieko nežinojau, ko laukti. Bet, žinot, šiemet aš nuvažiavęs, ko tikėjausi, aš to neradau. Ir, o ko tikėjasi? Aš vėl galvoju, kad mes, žinot, susidursim su... Nu, aš galvoju, kas bus tos pačios problemos kažkokios, nes Tanzanijoje buvo visiškai kitos problemos. Ir, o kokios, įvardink? Žinot, Tanzanijoje ten buvo, žinot, net tai... Buvo ten didelį atstumai, kad žmonės negali nueiti vandens, nėra, žinot, viso šito. Nu, tiesiog... Taip, ten dviračių trūksta. Ir taip, ir ten, nu, ten dviračių, iki dviračio labai dar toli ten. Ten neseniai ratas išrastas buvo, nes dar vis tiek viską neša ant galvų žmonės, viską ir... Bet ir, nu, Haityje taip pat panašu yra. Nu, Haityje viskas truputį kitai, bet ten yra kita problema, tai ten buvo žemės drebėjimas, žinot. Yra tas žemės drebėjimas, kuris... Žinot, žmonės dirba, kažką tikisi pastatyti, stato ir tas žemės drebėjimas viską sugriauna tiesiog. Ir kažkaip iš Afrikos aš grįžau ir aš galvoju, kad aš labai būčiau norėjęs likti dar Afrikoje, tęsti misiją. Iš Haičio aš žinokit, grįžau, aš labai laimingas, kad aš grįžau, iš tikro. Aha. Nes aš pabuvau tokiam mažam pragare, nu iš tikro, aš taip pavadinau pragarėliu. Nu. Nes žmonės ten gyvena ir jie turi išgyventi. Ne, jie neturi kur trauktis. Tai jie gyvena saloj ir jie... Tai taip nėra kur trauktis, nes ten yra namai, žinot. Nu, gal tų namų jau ir nebėra? Nu, tai vadinami taip. Nu, tai vadinami taip metaforiškai namai. Taip. Nes tie namai yra... Žinai, mes atvažiavom į miestą ir mums pasirodo miestas tikrai baisus. Kitą dieną mes važiavom į Lušnyną. Tai tada miestas jau atrodė tikrai gražesnis. Bet mes trečią dieną važiavom į stovyklą, kur gyvena tūkstančiai žmonių, kurie neturi namų, bet jie gyvena po skardą arba po celofanų, pasikloja arba 4 pagalius susidėję. Tai tas miestas, man atrodo, iš vis kaip Ženeva. Nu, tiesiog. Ar tu sutiktum vėl važiuoti į misiją? Taip, sutikčiau. O gal esi bandęs dalyvauti misijos Sibiras? Ta prasme, gal galvoji apie tokią misiją? Jo, aš galvojau visada. Galvojau ir vis, žinot... Į šaltus kraštus. Ir laiko trūkumas, bet aš buvau Krasnojarske, buvau Sibire. Ir tiesiog aš susirašęs su vienos moters adrese, kur mes nuėjom nusipirkti daržovių ir mes pasakėm, kad mes esame iš Lietuvos ir jinai pradėjo verkti tiesiog. Nes... Bet aš žinau, kad ir Haityje jūs sutikote lietuvių, ar ne? Taip, mes sutikom lietuvių, jisai dirba United Nations, irgi atlikinėja misiją. Taip. Ir mes sutikom su juo, pasikalbėjom, jisai sako, o tai kaip jūs čia gyvenate, sako, ką jūs darote, sako, mes va čia vaikščiam, jisai sako, kur vaikščiam, sako, mes va čia, sako, mes te vaikščiam, jisai sako, kaip, nes jisai sako, aš be automato čia niekur neišeinu, tiesiog. Ir iš tikrųjų labai keistas jausmas, kad tu, žinot, mieste vaikštai atrodytų, nu, atrodytų labai gražu, visur aplinkui Karibų jūrą, žinai. Aha. Palmių beveik neliko, nes jau jie viską sudegino, nes jie neturi nei anglių, nei dujų. Ir, nes šalia yra už sienos, už, nežinau, už 70 km yra Dominikos Respublika, kur visi važiuoja ilsėtis. Ir ten yra didelis kontrastas ir tiesiog... Ten tam mieste, kad tu nueitum, nusipirktum į, nu, kokią bandelę tokią, žinot, nu, paprastoji kavinukiai, tiesiog, tokiai bandeliniai. Tiesiog tau reikia praeiti pro žmonės, kurie stovi su Winchesteriu arba su automatais, nu, tiesiog. O ko jie nori? Ne, tiesiog turi patikrinti, ar ne, nu, nieko nesitiks, nes ten yra ir, žinot, po žemės drebėjimo ir iš tikro žmonėms, nu, tas didelis skurdas, jisai iššaukia dar kitų kažkokių tai veiksnių. Smurtavimo,
nu, kaip sakoma, to... Vagystės, plėšimai, aš taip... Vagystės plėšimai tai yra mažiausiai, nes nėra ką vokti ir plėšti. Nu, tiesiog, aš nežinau, celofaną, šiferį vokti vienas nuo kito. Žinau, bet jie tai daro? Tai taip, daro. Taip, šaudosi, yra kažkokias grupuotės, ten lušnynų ar dar visokių tų stovyklų, bet tų stovyklų mažėja dėka UNICEF'o. Mhm. Jau per tos metus 90% lušnų šitų stovyklų sumažėjo, iš tikrųjų. O kaip vyko pat pasiruošimas keliavimui į Haitį? Ta prasme, ką tu pasijėmi su savim? Ar yra kažkokie skiepai, aš taip įsivaizduoju, gi ten yra daug visokių dalykų, kurias... Aš jau pernai pasiskiepiau, bet mūsų kandžia tokios muselės. Taip sukandžia, kad žinokit, nu, aš, manęs niekad odai nekanda, bet nu, ten tokios mažytės, aš nežinau, ten ar blusos buvo, ar kas. Nes iš tikrųjų, nu, ten kieme kiekvieną rytą girdėdavau, kaip yra kertamas kačiukas. Nu, vat apie kačiuką, nes tu rašiai savo dienoraštį, kurį galima rasti UNICEF'o puslapyje, ir aš jį skaičiau, tie dienoraščiai buvo trumpi, kai kurie. Ar dėl to, kad buvo taip baisu, kad nebuvo žodžių tai aprašyti, ar negalėjai perteikti? Būdavo labai vakare pavargęs, iš tikrųjų mes važinėdavom ten tokiais keliais, į kalnus, visur į atokiausias vietas, kur žmonės negali pasiekti, nei ligoninių, nei kažkokių tai medicinos punktų. Ir... Jūs skiepijote žmonės taip pat, ar ne? Taip, ir žinai, tu pavargsti nuo to vaizdo, iš tikrųjų tu atvažiuoji į tą, į tą stovyklą, kur žmonės yra tiesiog tūkstančiais jų gyvena. Ir vaikai. Ir, nu, tu pavarsti nuo to vaizdo, nes tu ateini tą kambariuką, kuris yra 2 metrai ant 2 metrų ir kaip pasako, kad 5 žmonės gyvena ir aš įeinu ir aš galvoju, kad aš valausi batus į kilimėlį, o pasirodo, tai yra 3 vaikų lova. O, viešpatie. Ir aš, nu, tikrai labai blogai pasijaučiu ir jie žiūri į mane kaip į keistą, kaip kažkokį baltodį grobonį, kuris atėjo ir užėmė namus ir dabar priterš, nu, suprantat, nes, nu, tokios sąlygos, nu, tiesiog, o dar vieną kartą tai buvo vaizdas, kad mes nuvažiavom prie sugriuvusios katedros, kur mūsų neleido niekur niekas važiuoti, nes ten labai pavojinga yra, ir yra sugriuvusi katedra, likusi tik tai rozetė, ir iš tenai žmonės miega tik po celofanu aplinkui visą katedrą. Mhm. Ir tas celofanas pradėjo kilnotis ir visi žmonės be kojų, be rankų pradėjo lysti prie mūsų mašiną čia, kaip Walking Dead realia, tai, tai žinok, nu, tikrai baisu ir tiesiog nuo to vaizdo visą laiką pavargsti. Nuo tų žmonių srauto, nuo tos energijos, ten iš tikrųjų, nu, tokia, nu, tos kančios, kurie jie patyrė ir tiek metų, jie kažkoje laukia tos vilties. Ir žinai, kiekvieną dieną vis tiek tas žemės drebėjimas gali vėl viską. Ir tu supranti, kad nugi visiems padėti negali. Tai aišku, ne, nu, bet žinai, jeigu vienas padeda vienam, kitas padeda kitam, vienas kitam, taip. Tai, žinai, nes aš tai visą laiką važiuoju tą misiją, aišku, ir iš egoistiškų paskatų. Pamatyti? Pamatyti, pajausti? Tai pamatyti. Žinai, kartais pamatyti geriau tokių dalykų ir nematyti, aišku. Bet o tai kam? Padėdamas kitiems, padedi ir savo, žinai. Kartais. Tu supranti, kad... Gerai gyveni? Taip, kad gerai gyveni. Nu, žinai, pas mus yra kitos problemos. Mes norime jau savo padėti, kad mes per daug vartojam. Mm. Mes jau reguliuojame maistą, kokį mes turime valgyti. Ryte reikia daugiau daržovių, vakare to, mes jau viską dėliojame, žinot, mes valomės žarnynus nuo to maisto blogo tenai. Kad reikia daug vandens gerti. Nu, pas mus kitos problemos. Taip. Supranti. Tai vat, kai ten nuvažiuoji, tu supranti, kad tavo problemos, tai čia yra nulis, žinai, kaip ir visas. Kad nedavalgymas tai yra labai, nu, mums nedavalgymas gerai, jiems nedavalgymas kitaip. Ir supranti, kad jeigu aš savo tą padidintą kiaulieną sprandinės porciją sumažinčiau, atiduočiau jiems, mes galėtume ir aš gyventi gerai, ir mes, ir jie galėtų gyventi gerai. Tiesiog padeda susiprasti, kad tau nereikia tiek daug. Giedriau, mes sugrįšim po poros kūrinių, tai bus Sigma ir Paloma Faith, Changing Victoria Faith. Devynios, 11. Smagus interviu su garsiais ir įdomiais Lietuvos žmonėmis. Power Hit Radio ryto laidoje suraminta. Rubrika 9, 11 ir šiandien joje lankosi Giedrius Savickas. Aš kažkaip, žinok, net telefone užsirašiau Giedriukas. Ką padarysi? Aš kažkaip kitaip tavęs neįsivaizduoju. Giedriukai, Giedriu, iš tikrųjų, mes kalbame šiandien apie UNICEF'o misiją Haityje. Nu, ten tokių groteskiškų vaizdelių juk ir garsų esi girdėjęs. Ir rytais tave žadindavo negaidžiai, o katinai rėkiantis. Nu jo, pradžiai kažkaip labai nustebau, nes... Nu, kiekvieną rytą, nu,
labai didelis katino kliksmas. Nu tiesiog, nu žiaurus. Ir aš galvoju, nu nejaugi, vieną rytą, kitą rytą ir apie tą pačią valandą, nu kaip gaidys, kad būtų. Ir paskui mes nuėjome į stovyklą ir toks katinukas. Ir moteris paėmė iš manęs tą katinuką, jinai man rodo ir sako, niam, niam. Sako, kaip, aš paklausiau ten, kad man išvertų, sako, įvalgyti. Sako, jo, jinai laukia, kol jisai išsipenės. Prisivalgė žiūrkių ir tada jinai sako, ir jinai taip rodo, kad jau tie katinukai labai skanus. Ir supratau, kad ryte, ten mano kaimynai, jie kiekvieną rytą prieš išeinant, visa šeima, paima, nukerta kačiuką, suvalgo, pasistiprina ir eina į darbą. O kas yra darbas? O koks yra darbas Haityje? Darbas, ką jie veikia? Ką žmonės daro? Man atrodo, didžiausiai yra pardavimas, ten visokių pindikliuškų, žinai, kažkokių tai kažkom jau siema, visi kažką parduoda tenai pat. Bet vieni kitiems? Taip, vienas perka pagalius, kitas anglį, kitas degtukus, kitas dar kažkokį valo batus, vies priešais aš kur valgydavo pusryčius, visą laiką 7 ryto ateidavo žmogus, kuris valydavo batus. Ir vakare ateidavo pasižiūrėti, visai dar sėdėdavo visas nerinės galvą ir supradau, kad kiekviena diena ir kad jisai net neturi prošvaiščių, tiesiog jis visą gyvenimą ten ir valys batus. Ir nu, valymas batų, tai čia jau skaitos vis tiek, čia jau tokia prestižinė, man atrodo, ten profesija, toks darbas jau yra, nu, toks, jo. O. Jau rimtesnis jau, taip, suprantu. Ir ten tu eini, pavyzdžiui, viena gatvė, visa juodų žmonių, nu, jie šiaip juodi žmonės, bet jie iš vis pajuodė, nu, jie pardavinė anglis tenai, bet pamatęs, aš kai pardavinė maistą, aš tiesiog vištienos nebevalgau iki šiol. Kodėl? Todėl, kad vištienos rūžavos spalvos nesimatė per musės, nes ten buvo, nu, tiesiog aplypė musėm taip, kad net, nu, aš tiesiog atsisakiau, atsiprašau, bet... O ką tu ten valgiai? Ką ten apskritai tada valgyt galima? Tai mes valgydavom bandelės, tas, kurias pirkdavom, kai praėdavom pro Winchesterį. Bet tu nematei, kaip tos bandelės gaminamus. Ne, nu ten tai būdavo jau tokia kavinė, kur skaitydavo, skaitinai jau, nu, žinai, jau prestižinė, okay. jau ten yra, tikrai, nes ten yra prancūzų kolonija ir ten būdavo ta prancūzų bandelinė, bet... Nu, ne tokia pas mus, tai aš nežinau, kur būtų ten tokiam stoties lygio gal, bet, bet ten tai buvo, nu, tiesiog, ir mes nupirkdavom tas bandeles už labai daug pinigų. Ir, kiek? Nu, aš nežinau, kiek tos bandelės kainuoja, bet, nu, tenai, pagal juos visus, tai tie žmonės neįpirktų tų bandelių niekaip. Tenai, žinai, vis tiek ar $2 viena bandelė, tai jie tikrai neįpirktų tų bandelių ir, sakau... Ten tos gatvės tu eini, tie stovi visi su automatai, žinai, kur tu nori eiti jau kažkur tai, kur tu galvoji, nu, kad tai paprastai, nu, tiesiog ar į tokią Norfą, ar, nežinau, ir cento, parduotuvę, tai jau, nu, tiesiog reikia praeiti pro ginkluotę. Bet jie tikrina, ar ne, kiekvienas žmogų įeinanti, ar jie tiesiog stovi, ne, tiesiog stebi? Ne, mato, jeigu tu baltodis, tai tave praleidžia, tiesiog, bet stebi tiesiog, nu, jie saugo tave, nes... Visko gali atsitikti, kad tu šeisi su pirkiniais ir... O baltodžių nedaug ten yra, taip įsivaizduoju. Ne, labai nedaug. Ar žmonėms tai yra kažkokia atrakcija ten gyvenantiems? Baltas žmogus? Man atrodo, kad ne, nes po žemės drebėjimo buvo labai daug suvažiavę misijų, tiesiog daug iš viso pasaulio suvažiavo jiems padėti, todėl, man atrodo, jie priprato ir vaikams tai nebuvo. Tanzanijoje taip, tai Tanzanijoje tai tikrai buvo kažkoks tai stebuklas. Mes vieną kartą ėjom iš tokių mergaičių 7 km kalnais. Ir mes užėjom į vienkimį, kur vaikas mus pamatė, kaip ufonautus, jis įsižiojas ir jis sustingo, tiesiog šoko būsenai. Jis įžiūrėjo mus ir niekaip negalėjo suprasti, kas tai yra. Ir mes stovėm, mes jam davėm, ką mes turėjom tenai, mes turėjom spalvotų pieštukų, dar kažką davėm. Jis paėmė ir ties pieštukus laikus, jis tiek nieko nesupranta, kas tie pieštukai yra, kas mes esam. Tik mes kainuojam, jisai pradėjo, rėkdamas pradėjo bėgti pas tėvą, kuris arė su jaučiu žemė, ir jisai pradėjo rėkti, kad, nu, matė kažką tai, bet negali paaiškinti ką. O Haityje, ne, ten jau... Bet tu su vaikais ir Haityje puikiai sutarė, ar ne? Tu žaidėjai futbolą, iš tavęs pavogė balionus. Jo, Haityje, jo, iš manęs pavogė balionus, bet paskui buvo jie gražinti, buvo pagautas vagis. Ir tiesiog žaidėm futbolą, mes paskui dar žaidžiau... Nes atradau kompiuterinę. Kompiuterinę? Taip, ten buvo, nu taip labai keistai. Lauke visiškai ten tokiam ant tokių griuvėsių stogo pastatytas, prijungtas, nežinau prie kur. Toks senas kompiuteris, senas žaidimas Mortal Kombat. Ir tiesiog aš sumokėjau dolerį ir jie man leido žaisti su to ir aš su vaikais žaidžiau. Nors aišku, mane sudarojo tenai visą šitą. Bet buvo susirinkę, aš nežinau, gal prie to kompiuterio 50 vaikų, kurie žinai. Bet, nu, ten vienas gal žaidžia visada, o 50 žiūri.
Aha, nu ir jiems yra atrakcija, ne? Ne, nu čia tai yra čia aukščiausias lygis, čia yra nu, NASA, čia yra NASA lygio. UNICEF'o direktorė Jovita sakė, kad pyko ant tavęs dėl to, kad savęs nesaugai. Ką tu darai, dabar smė, kaip tu savęs nesaugai? Ar aš? Aš nu, saugau save visur, aš tikrai saugau save, bet žinai, nu, aš visą laiką ten duodysi su tais vaikais, o ką ten pasisaugosi, žinai, nu, tu atvažiavai, gi nesisaugot nuo tų vaikų ten, žinai, kažkaip, nu, o ką darysi? Nu, mes iš tikrųjų važiavom tokiais keliais vieną kartą, kad mūsų operatorius susidengdavo, tiesiog akis, nes, nu, blogo būdo, tikrai važiavom, pasakys, ir man kartais būdavo taip, kad, nu, nejauku, nes, ir aš dar, aš jau atsisegiau diržą vienu metu, aš supratau, kad, nu, nes mes važiavom tokiais skardžiais, aha, kurio pačioj buvo, aš nežinau, gal, nu, pusę kilometro, ir tiesiog atsisegiau diržus iš baimės, nes aš supratau, jeigu ką, o vairuotojas, aš dar taip durnai padariau prieš tai jam, sakau, gal tu nori bandelę? Jisai sako, gerai. Ir jis valgo tą bandelę ir vairuoja. Ir tie ratai, nu, tiesiog, nu, į šoną, į vieną makmenis pradeda birėti į kitą, bet jisai važiuoja, nu, buvo tokių visokių ekstremalių momentų, buvo. Bet ką padarysi? Aha, gal ir neblogai. Giedriau, aš žinau, kad vyks koncertas, kuris įvyks spalio 10 dieną, jis bus rodomas tiesiogiai per TV3. Tu ten taip pat ruošiesi dalyvauti, ar ne? Ir šiaip dabar papasakok, kaip mes lietuviai galimgi prisidėti? Ar mes apskritai galim kažkuo padėti? Ar kaip, tai galim padėti. Kiek mūsų tiesiog, ta pagalba yra reali? Ne, tiesiog, ir, tokia bus pagalba tai, kad bus nuskambinama ir aukojami pinigai ir tie pinigai į UNICEF'o, nes... Aš pernai irgi Tanzanijoje būdamas galvojau, kad aš galiu padėti, pavyzdžiui, nuvešiu vaikams žaislų, ten visko, žinai, saldainių, viso šito, bet tokia pagalba tai yra, nu, ne pagalba, iš tikro tai yra dar blogiau, nes vaikai tai ir laukia tik tai tų saldainių, dar visko kažko, ir tai yra tiesiog lepinimas, ir tiesiog aš supratau, kad UNICEF'o atiduodami, jie turi sistemą, jie tada viską, jie tos pinigus panaudoja, aš mačiau, kaip panaudoja. Bet dabar norėjau paklausti, kaip? Kas jau yra padaryta? Jau lušnynuose padaryta tiesiog visa hygiena, viskas daromas, aišku, švietimas, išvietimą daug pinigų, bet hygiena žmonės, kad galėtų kažkur vandens gauti, kažkur apsiprausti, kažką įsiskalbti, o visas stovyklas po žemės drebėjimo jau sumažino per 4 metus 90% žmonių, nes buvo apie milijoną žmonių, dabar liko apie... man atrodo, apie, nežinau, 100 000 ar mažiau. Ir tiesiog jie skiria šeimai, kuri gali įsikraustyti į būtą pusėj metų nuomą, pinigų, ir po to jie jos prižiūri, darbas yra surandamas. Tiesiog duoda tą pačią pradžią, kuri yra pati reikalingiausia žmonėms, už kažko užsikabinti. Nes šiaip be UNICEF'o, man atrodo, užsikabinti jiems būtų neįmanoma. Ir mes galėsime tiesiog prisidėti kiekvienas ten, žinot, kiek galim, nu, 5 litais ar 10 litų, ir tiesiog, man atrodo, tai yra labai labai nedaug. Ar pats tu bandėjai daryti tuos dalykus, ką jie veikia kiekvieną dieną? Nu, pavyzdžiui, nešti ant galvos kibirą vandens, ar ne? Nu, taigi jie ten neša kelis, aš taip suizduoju, keletą kilometrų turbūt, tam, kad vandens... Ne keletą kilometrų, yra, jie pardavinėja vandenį tokiuose maišiukuose, kad atsigertų žmonės. Tokie mažiukai maišiukai vandens, ir, pavyzdžiui, vaikas nešioja, aš nežinau, gal ten 25 kilogramai to vandens, bet jis nešioja visą dieną. Ne tai, kad jisai nešioja, aš nežinau, jis gal 20 kilometrų į dieną padaro. Tai yra, aš tai net nebandžiau, nes aš, nu, žinau, kad aš subirės mano stuburas ten iš karto ten pabandžius ten kažką padaryti. Laura nešė, beje, mūsų direktorė Bažavičių ten galvos bandė nešti vandenį. Taip, nu, iš tikrųjų, nu, tikrai sunku. Sakė, labai sunku, ir aš net nebandžiau jų kasdienybės, nes aš nesupratau, žinau, jų kasdienybės. Tiesiog kasdienybė yra tokia, kad tėvai kažkur išeina dirbti, vaikas lieka vienas ten ar 3 metų, ir jisai pats tvarkosi, jis išluojasi savo, ką turi tą būstą. Eina, aš pamačiau, kai vaikas ten gal 2,5 metų, jis pats plaunosi dantys, nuėjo vandens, parsinešė, išsiplovė galvą, viską, jisai veda ūkį namie. Nes tėvai yra išėję dirbti. 2,5 metų vaikas. 2,5 metų. Taip, 2,5-3 metų vaikas. Tiesiog. Ir, nu, jisai mane pamatė ir jisai taip pasižiūrėjo, taip, ir vėl toliau. Muilinas gal, paskui žiūrėti, pusę galvos muilina liko jam, žinai, bet jis vis tiek, na, į namus tvarkytis, pasiklot lovas. Nu, nes tai yra, nu, o kito būdo nėra. Tiesiog vaikas, jis ne... tai yra jų žaidimas, man atrodo. Nes viena šeima, 3 vaikai turėjo žaisliuką, asiliuką, mažiuką, tokį nušiūrusį asiliuką kažkur radį. Viskas, visi žaislai.
Tai jie dalinasi su juo, pažaidė kažkaip. O visi žaislai tai yra šiukšlės, akmenukai, dar kažkaip. Ok, iš tikrųjų, labai noriu tau padėkoti, Giedriu, už pokalbį ir aš noriu tik panonsuoti, kad spalio 10 dieną vyks tiesioginėme TV3 eteryje UNICEF show už kiekvieną vaiką ir ten ir Giedrius dalyvaus ir kiti misijos dalyviai, ten buvo ir Virginija Kochanskytė ir TV3 generalinė direktorė Laura ir pati Jovita, kuri jau daug misijų yra pravažiavusi, tai aš linkiu tau... Ką aš galiu, daugiau galbūt misijų, galbūt tu gali kažkom padėti ir aš manau, kad tavo pagalba yra labai svarbi. Kiekvieno iš mūsų svarbi. Taip, svarbi, žinot, tavo pagalba ir nu, mes, iš tikrųjų, mes kartais nesuprantam, bet gelbėdami kitus mes pagelbėjom ir savo. Ir man atrodo, kad gelbėdami vaikus ir ypač Haičio vaikus ir mamas visus, mes galime net išgelbėti ir kačiuką. Tai gerai, Giedriau, ačiū tau. Ačiū iki. Tau. 9, 11. Smagus interviu su garsiais ir įdomiais Lietuvos žmonėmis. Power Hit Radio ryto laidoje suraminta.